Smagu pradėti pergalę. Niekas čia nesitikėjo kažkokių lengvesnių rungtynių. Aišku, galėjom ir be pratesimo, bet suklydom. Kažkas šiandien dar žaidė be geriausios formos, kažkas biškį mes to žaidėjus pailsinom, jiems irgi reikia laiko grįžti į trasą. Tai pergalė yra pergalė, labai džiaugiamės ir žinom, kad Klaipėdai lemiamas mačas bus namuose. Ir tie visą laiką, tie elimination game vadinami, yra patys sunkiausi. Tikrai niekas ten nieko mums netiduos ir, žinoma, privalom išmokti šitų rungtynių pamokas, turim labai mažai laiko. Apie taktiką nesinori šnekėti, reikia rungtynės pasižiūrėti, galbūt buvo žaidėjų klaidų, galbūt buvo trenerių klaidų. Ramiai reikia peržiūrėti video ir judėti toliau ir siekti antrosios pergalės. Vienas pagrindinių akcentų turbūt atkovoti kamuolį į puolime, kurie padėjo šiandien pasiimti pergalę. Tikrai taip, kaip ir paskutinės rungtynės Klaipėdoj turbūt tas mūsų šiandien gelbėjo. Tikrai priekaištų dėl to ėjimo ant lentos niekada šį sezoną neturėjom, tai mūsų daug rungtynių gelbėjo. Žinom, kad atitvėrimas bus kitose rungtynėse, kaip pasakyti, drausmingesnis ir turim surasti kitų būdų. Buvo daug tokių neišprovokuotų klaidų. Galbūt tas jaudulys kažkoks play-offų pirmų rungtynių. Bet, kaip sakant, pergalė yra pergalė ir tikrai džiaugiamės. Ir tas nusiteikimas toks kovinis dėl kiekvieno kamuolio pasiruošė Kristi žaidėjai, tas incidentas antro kėlinio pabaigoje, tai tik parodo tą visą vertę ir prasme. Normalu, čia yra karas ir abi komandos pradeda, žinot, play-offus nuo nulio ir Klaipėdai tai yra šansas, kažkur klaidų gal buvo sezono metu, tai jie gali dabar taisyti ir jie pasiruošė, atvyko šiandien labai gerai. Treneri, kiek pirmoji pusė iš vėžių išmušė tą box and one gynybą Neptūno? Ne tame išmušė, nes žinom, kad Klaipėda tiek prie Domaičio, tiek prie Brazio tęsia tą patį, kai talioja 5 gal skirtingas gynybas. Čia ne tame esmė, kad mūsų sprendimuose, kažkur greiti sprendimų, kažkur plano nesilaikimas ir panašiai, kažkur tas vadinamas per daug užsigalvojom, ką daryti, vietoj to, kad žais paprasčiau, turim žais paprasčiau ir tą stengsimės daryti sekmadienį. Po pertraukos gynyboj Šiecu atrodo kitų intensyvumų ir trečias kelnysas buvo labai geras, bet ketvirtam Neptūnas vėl sugrįžo, kodėl nepavyko to intensyvumo išlaikyti. Dėl to, kad Neptūnas turi labai daug patyrusių žaidėjų, kurie žino, kaip žaist prie -10, kurie žino, kaip grįžti rungtynės. Tai aš prieš rungtynės minėjau, kad tai yra labiausiai patyrusių žaidėjų grupė. Neptūne, Janavičius, Girdžiūnas, Gailius, nes Kalnietis baigė karjerą, Jankūnas baigė, Milaknis nežaidžia, tai dėl to aš tikrai juos išskyriau kaip labiausiai patyrusius ir jie tą šiandien dar kartą parodė ir jie dar parodys dar daugiau šitoj Švyturio arenai, nes ten žais ir Žygimantas Janavičius. Ar tokio žaidėjo kaip Matas Jogėla norėtumėt savo komandai? Norisi dabar kalbėti tik apie savo komandą, paskui kai vasarą ateis, tai gal ir pažiūrėsim, pasidarysim, kas už mūsų lango vyksta. Treneri, kodėl nežaidė Jaime Čenikė ir kokia jo situacija? Šiek tiek yra sutrenktas kelias į kelią, nieko labai rimto. Ryte prašiau jautėsi, prieš rungtynės padarėm jam treniruotę, kaip ir geriau jaučiasi, bet nusprendėm jau prieš porytinės treniruotės jo nežais šiandien. Tai nieko ten baisaus nėra. Antrajame mače turėtų žaisti? Manau, kad taip, bet diena iš dienos žiūrim jo situaciją, jo sveikatą ir įeidinėjom. Taip jau yra, kad su tais vėlyvais papildymais įeidinėjom į tą optimaliausią formą play-offų metu. Kokį įspūdį šiandien paliko Kendeilo sugrįžimą? Ilgai nežaidęs. Tikrai kažkiek pridėjo, gavo kelias pražangas, gal ir tų mažiau minučių, sumažėjo minučių, bet jisai, kaip ir minėjau, jisai yra šiek tiek kitokio pobūdžio žaidėjas, gal Elvarui šiandien ne viskas sekėsi, tai mums tikrai jo reikėjo ir džiaugiamės jo sugrįžimu, nes tų ballhandlerio aikšteliai visą laiką jų reikia ko daugiau.
Kalbant apie Bohanlerius, kokia Benedeko situacija? Kitą savaitę planuojam jau jį sportuoti su kontaktu. Labai daug investuoja į save, į grįžimą kuo anksčiau ir žiūrėsim, kiek užtęsi tą seriją, galbūt šitoj serijoje irgi matysim jį. Pirmiausia, dėl to reikia pasveikinti rytą su pergalė. Nors, aišku, galbūt jie tikėjosi gal būti lengvesnės, nu, bet pergalė yra pergalė. Jie pirmoje serijoje 1-0 ir nu, nepavyko mums pasiekti to, ko mes čia atvažiavom, laimėti rungtynių. Dėl vyrų, tai paprasčiausiai tikrai dėl savo komandos, tai aš tik noriu pagirti už kovą. Už tikrai neturiu priekaištų nei vienam, visi, kurie žaidė, visi įdėjo 100% pastangas, taip su klaidom, čia žmonės esam, viskas tvarkoj. Tai dabar pagrindinis tikslas yra, kuo greičiau atsistatyti, pasižiūrėk, kiek tų sveikų karių pas mane likė. Na ir noriu tokios pačios kovos ir galbūt tik kitokios pabaigos Klaipėdai. Turbūt galima pirštų statistikoje du dalykus klaidos ir atkovoti kamuoliai puolime. Atkovoti kamuoliai puolime, tai čia pas mus jau, jeigu turbūt kas statistikas seka, tai čia jau toks truputėlį iškritus vailiai, mes kažkiek prarado mūgį ir kažkiek, sakau, trūksta galbūt ir kažkiek indėlio kai kurių žaidėjų, truputėlį kitokio, nes tai vis dėlto galima ir su didesne kova ar tai gudrumu kažką padaryti, bet jau yra kaip yra. Čia, aišku, visi mėna su pratesimus tiek yra per daug. Treneri, ko pritruko rungtynių pabaigoj, kad užsidarytumėte? Pabaigoj, nežinau, turbūt jėgų ir rotacijos, kažkai aš daugiau tos dalykus noriu besti, tai sudėtinga žaisti, jie iš tiek duridesnė rotacija, laiko presti, iškrito mums, nu, praradom į žaidėją pagrindinį labai greitai dėl kloščios situacijos. Likom su Vaitkui pirmi metai LKL'e, pirmi metai iš vis play-offose, žaidžia su praeitų metų čempionais. Tai čia toks galbūt, sakau, tas tokia presija visą mūsų truputėlį iš mūsų sunku buvo susirasti. Gynyboje tai buvo tų klaidų, kažkur tų buvo rizikų, kažkur buvo kažkokių sistemų, tai, bet sakau, nu, tokius, visur detalės. Kiek ta box and one gynyba pasiteisino? Galvoju, pasiteisino. Manau, teko su galva, jam tikrai buvo gerų, buvo blogai. Kaip tiek trumpai pasiruošus, tai manau tikrai įnešė tikrai neblogo, sakyčiau, tokio sumaišties į žaidimą, ko norėjom su to pasiekti, tai suksim ir galvosim toliau. Konfliktas antrajame kelinyje, Žygimantas Jinavičius jau turėdamas nesportinę pražangą, žinodamas, kad dar vieną gavęs techninę arba nesportinę bus išimtas iš rungtynių, konflikto metu akivaizdžiai rėkė Evaldui Kairiui į veidą. Kaip jūs pats vertinat savo žaidėjo veterano elgesį, nes nu, akivaizdu, kad jis išsiėmė savo iš rungtynių? Jo, iš vienos pusės tai kaip patyrė žaidėjas, jo, norėtųsi, kad susivaldytų, bet iš kitos pusės tai pirmas dalykas tai yra svarbios rungtynės emocijos, aš suprantu ir jį paprasčiausiai, tai kartais aš geriau, galbūt aš net norėčiau savo komandą matyti va taip kovojančią, ne jau kartais esi pasyvus, ale pasisaugai, bet tada toks ir nekovoja aikštelė ir kartais net jo išėjimas, nu, mes ir faktiškai gavosi šansai kitiem, užsivedė kiti. Taip, nu, nenoriu vienareikšmės tikrai smerkti, manau, šitos pusės pasilsėjo, kitose rungtynėse bus šviežesnis, įneš savo indėlį. Matas Jogėlo po pertraukos kivažėjimėsi ant savęs, ką galit pasakyti apie šitą vaikį ir kiek jis patibulėjo per šitą sezoną? Tai jau čia iškalbėta, išrašyta, tai aš tik tais dar galiu pridurti, kad tikrai padarė pažangą. Ir labai džiaugiuosi, kad jis tą pažangą padarė, plus, taip, važiūrėkit, charakteris, kusų išsukta, tikrai čiurna nebuvo sveika, persitvarkė, koja ėjo, žaidė, aukojasi už komandą, tai, nu, labai smagu, kad daugiau tokių žaidėjų Lietuvoje atsirastų. Kokia yra Vailiai būklė, ar ketvirtfinalį turėsim? Nu, tai tą patį klausę, tą patį ir atsakysiu. Daugiau šansų, kad ne, nu, bandom, bet tas su keliu nėra gerai. Būna, kai kurie sako, vat, po tokių rungtynių, kai prarandat pagrindinį žaidėją, šiaip žaidžiat prieš gerokai stipresnę ant popieriaus komandą, kažką naujo sužino treneriai apie komandą. Jūs sužinojat kažką naujo? Apie save. Žinau, sužinojom, kad naują sistemą galima panaudoti ir kartais jinai suveikia, tai o šiaip apie komandą, tai daugiau žaidėjai darė tą, ką daugiau mažiau daro, tai tik tais, nežinau, ar sužinojau naujo, tik tais tikrai didžiuojasi dėl kovos, tai šaunuoliai tikrai jaučia, mato atsakomybę, žino, kad jau yra atkrintamos, jos nėra, ta prasme, jau tai paskutinė jau tie visi štrikai, kurie gali būti, ir jau eina kaip į karą, kaip į paskutinės rungtynės. Tai taip ir turi būti ir to tikiuosi sekančios rungtynėse.
Dabar ta situacija gal netgi kažkiek primena pernai tą ketvirtfinalį su Žalgiriu, kai iškritus daug komandos narių, dabar irgi matom Gustys, šlubuoja, Jogėlą šlubuoja, kažkiek apie jų būklę kažką galit pasakyti, kas jiem nutiko? Nu, tai ir tokios, valia, nežinau kaip pasakyti, mikrotraumų, viskas, manau, pasijūs rytoj. Šiandien dar reikia nepamirškite, prie tam visam adrenalinė, tam visam tu kažkiek šoko būsenai, kažkiek tais gali žaisti ir kai atvėsti, pasidaro truputėlį viskas kitaip. Tai, nežinau, rytoj susirinksim, žiūrėsim, susilopisim ir eisim kautis. Čia tiesi spaudos kambarį paminėjote atmosferą Jeep Arenoje, o ko tikitės Klaipėdai? Manau, kad po tokių rungtynių tikiuosi sold out. Tai nes ir kažkiek jau krepšininkai prisidėjo dalindami bilietus, tiek, manau, norisi matyti tikrai pilną areną, norisi žaisti geroje atmosferoje, tai Klaipėda tą gali padaryti, tai tikiu, kad ir padarys.